Tai sveiki, sveiki. Nerami siela vėl kelyje. Šį kartą išvykau vienas, bet vienišausiu iki penktadienio, kada pasipildys mano kompanija, kuri atskris pas mane į Müncheną į Oktoberfestą. Čia ne reklama. O, prašau. Čia, kad šoperiui kelelis nedulkėtų. O, gerai, nedulkės, Cukraus nepritrūktų. Jo, nepritrūktų cukraus, palauksiu mūsų visų. Nu ką, šmutkės susirinktos. Galima judėti, beskanaujant skanumynus perduotus. Na, aišku, jau čia jų tiek ir teliko. Kol davažiavau Marijampolės posūkį, jau čia vat puselė įveikta. Ne, viską šiandien stabdom, pasiliksim rytojui. Nu ir ką, važiuosim dabar link Varšuvos ir žiūrėsim, kur galėsim nakvoti. Ką ir mačiau viešoje erdvėje, per žinias irgi rodė, kad kažkokie tai patikrinimai čia vyksta tarp sienos Lietuvos ir Lenkijos, gali tekti pastovėti. Atvarė mane pasitikrinti. Žiūrėsim, ką jie man papasakos. Žodžiu, patikrino dokumentą. Paprašė užeiti į vidų. Ne tik pažiūrėjo tai, bet dar ir tualetą užėjo patikrinti. Įdomus patikrinimas. Saloną vidų viską pasižiūrėjo, bet girdi bagažinėje aš tų emigrantų turbūt sudėčiau kokią 15 ten suguldyčiau. Nu, 10, gerai, pagražinau. Ten niekas nežiūrėjo. Čia tikrina visus ne lenkus, nes lenkų mašinos visos važiuoja be sustojimo, nestabdomos. Visi kiti nukreipiami patikrinimai. Tai sustojimas už Lodzės truputėlį, geras vertinimas buvo aikštelės, kemperių radau. Tai vat bus nakvojama čia. Šiandien įveikiau 480 km. Manau, per akis užtenka, tikrai nepavargau, viskas liuks. Pasiliksim ir kitom dienom, nėra ko ten lėkti. Kaip dukra sako, kad tu ten veiksi taip greit nulėkęs. Tau ilgai reiks laukti jų, kol atvažiuos. Tai aš nevažiuosiu. Po truputėlį važiuosiu. Labanaktis einu ilsėtis. Nukų, labas rytas. Būta išmiegota, bet prastai. Visą naktį birbino, kam šaldytuvai čia tie dirbo, kam dar kažkas tai. Tai aš jau net vakar iš vakaro pervažiavau į kitą vietą, bet vis tiek girdėjosi. Bet tie, kas pasiliko kemperiai ten šalia to šaldytuvo refrigeratoriaus, tai aš net nežinau. Žodžiu, keliamės, pusryčiaujam ir leidžiamės toliau į kelią. Tokia darysim biškį modifikuotą mačą. Kavos vengiam kažkaip tai. Mažiau tiksliau nevengiam, bet nu, apsiribojam arbatėlę. Pietų metas, pats laikas stoti kažkur tai papietauti. Pagau savo pietus. Paragausim, skaniai kvepia, bet skonis nežinau koks. Kas čia bus. Buvo pavalgyta pakankamai skaniai.
Kepsniukas tas kainavo 7 euriukus. Visada smagu kelyje sutikti bendraminčių. Iš tikrųjų, šioje kelionėje mažai kemperių. Matyti jau visi juos užkonservavo žiemai arba išlėkė į pietus. Nes čia dabar tai per šiandien ir vakar turbūt prasilenkiau ne daugiau kaip su kokia 10 kemperių. Šitas irgi gerai kaitina, virš 100 spaudžia, nors jau gyvenimo matęs kemperiukas. Tai va, bet lyginant su vasara, kai važiavom, tai čia, sakau, vienetai kemperių, vienetai. Pažiūrėsim, ką mes pamatysim ir sutiksim Oktoberfeste, nes į tą aikštelę, į kurią važiuoja, tai sako, kad telpa iki 1500 kemperių, tai reikia matyti atitinkamai, kad ten ir suvažiuoja. Galvoju, kas tuo daryt? Gerulis, kalbate savo ten. Kaip beveik jam ant strėnų važiuoju, o jam da pizdy. Tai labas rytas. Greitai reikėjo kilti iš lovos, nes atsikėliau, žiūriu. Apstatyta visa aikštelė. Čiuk-čiuko siauros tokios vietos. Šalia man dar iš šono buvo likę šito šono laisvos vietos, bet žiūriu tokią ponę atvažiavo, tik šalia jau kiša ir aš jau sakau, jeigu aš neišvažiuoju, tai aš čia iki vakaro būsiu, stovėsiu, nes bus be šansų išvažiuoti su tokio ilgiu, kad tiesiog manevruoti. Tai išvažiavau, kaip sakau, po naktiniais, po pižamą, basom kojom, tik tai šokau. Sakau, reikia išvažiuoti, nes kitai bus šakės. Tai reikia važiuoti ieškoti kokios tai vietelės, pasiparkuoti, nusiprausti ir gal eiti pasivaikščioti į miestą, to ko ir buvau pasilikęs šiandien čia. Nors ir prasidėjo lietus, išėjau truputėlį pasivaikščioti, pažiūrėti, koks tas Vroclavas. Truputėlį po miestą pasivaikščiota, pasiganyta, galime judėti toliau. Jau esu ant Rubežiaus, Lenkijos ir Vokietijos. Šioks toks kamštukas, gal irgi kažkokį tai patikrinimą daro, todėl visus į vieną eilę sustatė. Visi vieno eilėje važiuoja palengva. Galvoju, kad gal reikės sustoti Dresdene. Berods ten yra Volkswagen gamykla. Būtų įdomu, ten lyg ir muziejus kažkoks, tai būtų įdomu aplankyti trumpai, užeiti, pasižiūrėti, kas ten. Vokiečiai pasirodo irgi mėgsta lopyti kelius ir stipriai. Dar jeigu metai kiti ir jau čia senojo asfalto net ir nesimatys.
atvykau, einu apžiūrėti, ką čia tas Volkswagenas gali pasiūlyti. Labai gaila, kad šiandieną jau gamyba nebevykdoma, darbuotojai nebedirba, bet čia šitoj gamykloj surinkinėjami ID3. Kaip pagaminti automobiliai sandėliuojami. Tokį sukiša garažus, boksus, kaip juos pavadinti. Viduje dirba konvejeris, kuris kilnoja ir visas va taip atsistato. Žodžiu, dirba šita kontora ir kaip automobilių pardavėjai, jie gali pasiūlyti visą elektromobilių gamą ir tuo pačiu surinkinėja ID3 automobilius. Nes praktiškai vien tik ID3 stovi ir maža dalis ID4, bet vienas kitas automobilis, praktiškai visi 99% automobilių yra ID3. Gaila, kad šiandien turas jau yra pasibaigęs ir neturėjau galimybės praeiti ir pamatyti, kaip visas procesas vyksta. Šiandien nuvažiuota 550 km. Liko apie 220 iki Müncheno. Tik tais vienas niuansėlis uždarė Oktoberfestą. Dėl kažkokių nemalonių dalykų. Reikia manyti, kad viskas stosis į savo vėžes ir mes nuvykę gausim tai, ko ir tikėjomės. Tad iki rytojaus. Tai labas rytas! Puikiai nuotaika, puikus oras. Nedaug liko iki Müncheno, apie 100 km. Šiąnakt buvo nakvota prie autobano aikštelėje. Daug buvo fūrų, keletas kemperių. Puikiai išmiegota, buvo pakankamai ramu. Sakau, dar truputėlį pakalbėsiu apie šiaip Vokietijos kelius ir sustojimus nakvyniai. Ženkliai sunkiau negu kokioj Lenkijoje. Čia iš vis ir su pačiu servisu, išsipylimu vandens, išsipylimu. Nu labai sunkiai, tikrai. Aš bent jau nematau tų vietų, kiek yra Lenkijoje ar kitur, kur važiavom vasaros metu. Iš karto pasipildom vandens, išsipylėm tą, ką vežėm 3 dienas. Šiaip kemperių nėra labai jau daug. Gal dabar tas laikas, kad iš tikrųjų yra vietos laiku nepilnai pirma. Gali keistis tiesiog, dalis išvažiavo
Ir rašo oficialiai, kad nuo 2 valandos nauji tik priimami. Tai vat gali būti, kad po pietų bus nauja banga. Iš karto tai jau patikrinti, kuo jie čia bizniauja, ką jie čia prekiauja. Kempingo. Bariukas tuščias, bet turbūt vakare visas veiksmas prasideda. Šiaip kainos tikrai visiškai padorios ir nesikandžiojančios. Jeigu jau, kaip sako, alaus šventė, tai nuo to ir pradėkim. Ką mes čia turim? Alaus litras 12,5, šiaip 6,5. Alkoholiniai gėrimai, va, špricas 7,90. Maistas. Viskas susitvarkiau, ką reikia. Braukiu į miestą. Vyksta procesas. Truputėlį info apie patį kempingą. Jame negalima ne tik su kemperiais atvaryti, bet ir į tokias jurtas eiti. Čia kaip ir tokios daugiavietės, jeigu ten kokia 10 hebros atvažiavai ar 8, tokia pasiėmė. Nežinau, tas oras vasarą dar gal taip, bet dabar tai temperatūra tokia miegmaišius duoda. Įdomi. Dušai geri. Tualetai irgi tvarkingi. Dušas, va. Tvarkingai, atėjai, savo nusiprausiai. Pasidėjai daiktus. Praustuvės. Tikrai kaip už tokią kainą. Nakčiai 2 už 40 eurų. Kai 5 minutės paeiti iki metro, vienas persėdimas, dar pavažiuoja keletą stotelių, visumoje ten tarp 25 minučių, 30 ir jau tu išlipi 3-4 minutės kelio iki pagrindinės Oktoberfesto aikštės. Tai jeigu tikslas toks yra atvažiuoti iki Oktoberfesto, tikrai nereikia kažkur tai statytis kitur. Čia šitas kempingas dirba tik tais šventės metu ir jame galima būti va būtent šiemet iki spalio 6 dienos, iki pirmadienio ir viskas. Ir šita aikštė bus su kažkokia kitokia paskirtimi. 8:30. Chebra jau traukė iš kempingo link miesto, kad gautų vietą prie stalo. Kempingė ryte galima nusipirkti užkandukų, pusrytukų. Kainos: brecelis 2,5, krosanas 3,90. Žodžiu, liuks.
pat ryto eilės būriuojasi įvažiuoti į kempingą. Tai žodžiu, pasirodo šiandien, čia šventinė diena, kada susijungė Vokietijos, rytų ir vakarų Vokietija susijungė spalio 3 diena, todėl šiandien pas jų išeiginis. Tai likau be sviesto, be majonezo, bet chebra rado, sakė, oro uoste. Tai atsivešu. O mano stalas jau yra paruoštas. Laukiu svietelių. Kiaušinukai sudėti. Tuo išsivirsim. Geriu savo arbatėlę. Ir laukiu. Jau net ir alaspitukai irtės. Valgysim. Pasibendrausim ir lėksim į visi gražus. Kaip jūs nusiteikę? Kiek juda? Kiek padavėjų, kokios eilės laukia paimti užsakyto maisto? Pasakyti, žinokit, žiauriai skanus alus, skaniau nei vakar, nes gurkšnojam su chebra. Kokia linksma, žiūrėkit ir tą, perduok Simui linkėjimų. Simas Sūnytis, jos mūsų geriausias sekėjas. Žinot, kad po alaus labai alkis atsiranda. Tai vat mes eilėje atsistojom, matom, kad skanių bulvyčių yra, gausim ir kokį sumuštinį turbūt skanų. Šiandien penktadienis jau, jeigu nesakiau, tai yra nedarbo diena. Sakiau, atsimenu aš dar. Ir žmonių begalės žmonių, tai vakare sunku įsivaizduoti, kas čia. Kaip skaniai bus. Oi, kaip skaniai bus. So, one next burger here. Dankeschön. Kein Problem. Atnešė vakarienę. Nežinau, kaip tie žankolai, tuoj padegustuosim. Labai gardi višta. Lietuvių ir marokiečių kompanija šį vakar prie vieno stalo.
kiek už vartų laukia Hebros. Baisu pagalvot. Kantrybės jums. Vakare žmogeliukų nepamažėjo. Mūsų žvaigždės va eina jau link metro. Nu, būtų gero vakarėlio, žinokit. Bet jeigu jūs žinotumėt iš tikrųjų tikrą tiesą, kiek dabar valandų. Tai nepasakysit, kad būtų gero vakarėlio. Dar nėra 9. Bet vokiečiai čia ir Vokietijos svečiai Miuncheno, tai nuo 10 ryto pradeda, tai supraskit, ne kiekvienam čia atlaikyti iki vidurnakčio, iš tikrųjų. Tiek čia iki jo ir teliko. Parvarėm į kempingą, partis vyksta, kokia estrada. Bet mums jau šį vakarą laus užtenka. Pasiliekam skrandyje vietos rytojui. Ir einam ilsėtis. Kokiais vaizdais mūsų antra diena prasideda. Išpirkom savo nuodėmės bažnyčioje. Laikas, kaip sako, vėl jų prisidaryti. Danke. Valandos. Tai pasivaikščiosim dar truputėlį, pasiganysim po miestą. O paskui gal dar reikės bandyti papulti vėl atgal į šventę. Ką čia beveiksi? Rytoj vešiu juos irgi iki pilies, kur galvojau, kad važiuosiu pirmadienį vienas. Tai važiuosim kartu. Tu pazulink su tuo, pavaryk. Na, ruošiamės į kempingo eiti vakaronę. Paakius susitvarkyti. Vis dėlto, trečia para alaus tiek buvo neišgerta per gyvenimą. Nu, kainuos tai kainuos šitas. Bet išeisi žvalus. Vėsina, žiūrėk. Vėsina. Man gal akis atsimerš. Merginos sako, reikia kažko prieš miegą.
Einam parnešti. Kas mum įpils alaus? Drei Weizen! Mergaitės, viskas dėl jūsų. Iš pat ryto kamštis prie išvažiavimo. Ir liks kempingas tuščias. Aišku, daug vokiečių, italų pagrinde. Ir jiems šiandieną reikia grįžti. Namučių neturi laisvos dar, kaip mūsiškiai. Kad mes dar šiandien pasiganysim truputėlį. Nu, čia vat jau šiandien nuo pat ryto jie išvažiuoja. Pajudėjome iš kempingo, užsukam į degalinę. Dabar važiuojam į Neuschwanstein pilį, ta, kuri ant Disnėjaus filmuko pradžios būna, gražuolė. Tai pažiūrėsim ir patikrinsim, kaip ten jinai realybėje atrodo. Pilna mašina. Kemperiui stovėjimas 16 eurų. Danke schön. Dabar reikės čia ir va ir užžeisim. Pasistiprinimas prieš kalno ėjimą. Dešra 7 euriukai. Kiek, ne? 6,50 patikslinimas. Bulvės 4. Ką čia bulvės? Čia bulvė vienas pjaustų. Ėjom visą kelią ir užuodėm, kur čia viskas vyksta. Va. Hello. Hello. 2 portion. 1 portion, lady. Thank you. Yeah. Paima, žiūrėk. Thank you. Thank you. Yra? Nuragaujam? Patekti reikia sulaukti eilę ir darbuotojas tik tais tada praleidžia.
Į tą kalną ir kad tave užvežtų. Tai autobusiukas kainuoja pirmin 3,5 ir atgal 3,5. Bet mūsų kojos kol neša ir mes esam jauni. Mes užlipome, bet ir nulipsim. Nes verta, vaizdai tikrai rašus. Eidamas, pavyzdžiui, spurgų gali suvalgyti, o ką užvažiuodam su autobusiuku? Nieko panašaus nepamatysi. Neparagaus. Neparagaus. Atvažiavom iki miestelio, per kurį pravažiavom važiuodami link pilies. Matėm labai gražų senamiestį. Einam apžiūrėti. Kaip visur gražu. Mūsų paskutinį vakarienį prisišvartavom prie oro uosto esančios aikštelės. Už pinigus, aišku, nes va tos 2 davatkos į nemokamą aikštelę nenorėjo važiuoti. Pabijojo. Pamatė 2 juodo gymio 2 piliečius. O dar kai paskaitėm komentarą, kad pas kažką buvo atėję žulikai naktį. Šiaip, kad komentaras paskutinis gegužės mėnesį, daugiau gyvų negrįž. Mano chebrytė paleista ir jie išėjo į skrydį. O mano kelias prasideda namo. Ne taip entuziastingai važiuosiu kaip į šitą pusę. Na, bet vis tiek, bet kokiu atveju, namo reikia grįžti. Kažkiek dar ir bus turinio iki malonaus. Tikslas yra važiuoti per Čekiją, pravažiuoti Pilzeną, net užsukti iki Pilzeno gamyklos ir ten gal net nakvoti arba pasistumėti šiek tiek dar truputėlį į priekį šiandien. Okay. Stačiau kempą. Einu patikrinsiu, kas čia bus, kas čia pamatysiu. 20 kronų 2 valandos. Nu, žodžiu, valanda 10 kronų. Su gidu pasivaikščioti tik tais už 2 valandų, kas manau yra labai ilgai laukt. Aišku, čia galėčiau kokį tam pusvalandį pratempti papietaudamas, bet 2 valandos, nu ką žinau, ne variantas, man atrodo.
Paskui dar 2 valandas vaikštai su gidu po pačią tą gamyklą. Jaučiu pasivaikščiosiu aplinkui ir važiuosiu. Jie čia vadina restoranu tą savo užeigėlę, kitaip nepavadinčiau. Tai, žodžiu, tu restoraną su baltom staltiesėm, tai būčiau su savo outfituku net neės. Bet, žodžiu, teisybę pagalvojau, kad tikrai toli čia iki to restorano jiem. Žodžiu, reziumė tokia. Karka vokiška buvo ženkliai skanesnė, padažiukas šitas išalaus viskas kaip ir labai gerai. Alus buvo skanus, čia būti ir neparagauti bent jau mažiuko, viskas liuks. Tai karkutė ir mažas alaus nekainavo nei 20 eurų. Tik dabar ištiko didelis klausimas, ką daryti. Kokia 1,5 valandos dar iki pasivaikščiojimo po tą gamyklą. Net nežinau, ką daryti. Ar važiuoti toliau, ar laukti. Tai žodžiu, reziumė toks, kad važiuoju toliau, nelauksiu aš dar tos valandos, nes paskui dar 2 valandos pats pasivaikščiojimas, tai čia labai nusitems į vėlų vakarą ir būsiu šiandien silpnai pasistumėjęs. Tai pasiliksim pačią gamyklą kažkada tai vėlesniam laikui, kada atvažiuosiu su Dovile. O degustacija padaryta, šiek tiek pasižiūrėta ir vieta aiški, kur viskas vyksta. Tai kitą kartą atvažiuosim. Laikas stoti. Stosiu kažkur netoli Lodzės. Ir planuoju, kad jeigu tokia pačia nuotaika ir užsidegimu, rytoj būsiu namuose. Tai labas rytas, bičiuliai. Šiąnakt nakvojau va tokio aikšteliai prie Lodzės krantų, netoli. O taip va būna, kai atvažiuoji vėliau vakare ir nėra galimybės lengvosiom pasiparkuoti, nes tiesiog visur, kur lengvosios galėtų stovėti fūros, įsistačiusios, visur prisistačiusios fūros. Tai aš atvažiavau irgi taip pat. Buvo pristatyta. Čia va fūra stovėjo, tai man va toks galiukas buvo likęs, bet šiaip tai va, lengvosios visos būna numestos čiut ne ant pievų ir fūristai nežiūri lengvosios, nelengvosios. Ir čia man atrodo jokios prevencijos jiem nėra. Panašu, kad jeigu viskas seksis taip kaip vakar, tai šį vakarą miegosiu savo lovoje su savo ponė. Kol kiaušinukai verda, užsikaisim arbatėlę, papusryčiausim ir kaitinsim, nes jau vietos laiku be 29. Smagu grįžti. Esu jau netoli Jurbarko. Oras puikus, atrodo, kad važiuoju į pietus, o ne link namų.